Gerą šeštadienio pavakarį Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai, paskutinis spalio savaitgalis, mes esame Utenos sporto ir rekreacijos centre. Ir čia... Prameta dar kartą Uteniškiai, Bieliauskas, Kalaidzakis laisvas iš toli, pataiko, Nevėžis pradeda nuo dviejų tritaškių per... Iki galo aukštą trajektoriją, dar kartą prošalį antrųjų šansų Juve kol kas neturi. Kolaidzakis išvengia Runkausko. Viena iš dviejų pataiko Tarvydas, bet rezultatas tampa lygus. Iš toli Kraufordas. Aukštą trajektoriją pataiko Darius Tarvydas. Geras perdavimas, o kuo nežaidžia iki galo. Kolaidzakis pataiko iš toli, labai reikėjo Nevėžiui čia tritaškį. Malūną čia bando dabar užsukti šeimininkai, iki galo Kraufordas. Du taškai su varžovu. Labai lengvai Juventus įveikė tą spaudimą ir Marius Runkauskas daro tai, dėl ko yra situacija. Runkauskui viena užtvara, čia du prieš du, pataiko iš toli Kraufordas, idealiai atliktas. Kraufordas, kuris surinko jau 22 taškus, čia iš toli Bieliauskas meta taikliai. Tos aikštelėje ten Kazakauskas suranda, o kuo? Šis pataiko ir dar pražanga varžovui rašo dabar. Ir kamuolį dar perima Tarvydas. Kraufordas po dar vienos Nevėžio klaidos. Aplandžia trečiame ketvirtyje. Uteniškiai užsivedė ir dar viena Nevėžio klaida Kraufordas. Dar kartą iki galo ir dar vienas dvitaškis siautėjantis Juventus komandos našumas. O kuo laisvas Giga pražiūrėjo per daug kartį, buvo pasislinkęs linijos ir turi spėt nusileis po lentą. Tarvydas, perlaikytas kamuolys, priverstinis, Dariaus metimas taiklus. Na, prieš tokius čiamas vėl aikštėje. Kraufordas įveikia greičio, kuo šis dar uždirba vieną pražangą. Šuiskis po krepšiu prieš Jūciką. Nusprendė nežaist, o čia vyresnėlis Julius. Runkauskas, su juo čiamas, prasiveržia iki galo, Runkauskas pataiko, du buvę kadaise Klaipėdos. 90-84 Utenos Juventus, galų gale, komanda padovanoja savo fanams pergalę.